Na, slogos rungtynės, atvirai, tai nekokia ta nuotaika po tokių rungtynių, nežiūrint į rezultatą. Aš tai ne... Rezultatas yra svarbu, bet yra svarbiau, kaip tu pralaimi. Tai tikrai, jeigu mes su rungtynėse su Žalgiriu dėjom žingsnį į priekį, kas liečia atkovotus kamuolius, tai šiandien dėjom du atgal ir vėl 16 atkovotų puolime kamuolių pas Lietkabelį. Kai jie išsibauduoja, Maričius su pražangom, Maldūnas su pražangom, Masiulis arba Venskų žaidžia penktu, mes vis tiek saugiam antroji pusėje dar padidintų tų puolime kamuolių iš varžovų pusės. Tai šitie dalykai žiauriai, žiauriai stipriai kenkiamų, duodam daug antrų šansų ir tie momentai, kai mes atrodo, negaliu sakyti, kad grįžtam į rungtynės, bet sumažinam tą atstumą iki kažkiek, tai ten 8, kažkiek taškų, tokių apčiopiamesnių ir vėl pas mus 2-3 iš eilės klaidos polime gynybą ir vėl leidžiam lengvai svarbiausiai susikrauti tą ramesnį Lietkabelių pranašumą. Tai gal tiek trumpai. Ar nekelia nerimo, kaip lengvai palyginti, nu gal nelengvai, bet kaip sakykime, visiškai eliminavo Branko Mirkovičių iš žaidimo Lietkabelis? Ne. Aš nemanau, kad leis toliau taip gintis, kaip gynėsi šiandien prieš jį. Aš manau, kad ir teisėjai pasižiūrėję, pamatys. Nu, ta prasme, jie atvirai pasakysiu taip, jie žaidė Lietkabelis taip, kaip prieš juo žaidė Monakas. Tai yra labai daug rankų, neduodant priimt kamuolį. Tikrai net ta priežastis, dėl ko mes pralaimėjom. Aš kaip net, matėt, ir neužsiminiau apie tai, nes mes turim išmokt žaist. Va tas ir yra, kad mes suprantam Branko svarbą komandai, mes suprantam jo amžių ir viską, ko pasigestam vat, iš kitų žmonių. Mes turėjom tiesiog užimti jo vietą. Ta prasme, kad jeigu jam neduoda priim kamulio, turėjo Manikatas žaisti pirmuoju, Branko pereina į antrą poziciją, toj atakui tarkim. Bet mes labai, labai daug klaidų darėm iš taktinės pusės. Jeigu dėl Karolio ten keletą sumaišytų derinių, tai aš galiu pateisintis, atvykęs tik tai prieš 2 dienas. Tai čia, bet labai daug buvo tų klaidų Karoliui nebūnant aikštelį, būnant tiem žaidėjim, kurie yra nuo sezono pradžios. Tai vat gal dėl to labiausiai perginu, kad mes nesugebam prisitaikyti. Kad Branko dar sužaist tokias rungtynės, aš netikiu. Apie Karolį pradėjo, tai gal ir pratęskim, kiek daug iš jo tikitės dabar jau iš pirmo įspūdį susidaręs ir treniruotėse, ką šis žaidėjas jūsų mintimis duos komandai? Tikimės daug ir dėl to gauna Vilnių, nes čia nėra laiko, kada lietai neskubant įsivažiuoti. Jis atvažiavo čia, kad žaistų ir kad mum padėtų, mes jį matom ir matom jo aikštelės matymą ir šiandieną tiesiog, aš jį išsakau, iš dalies suprantu, ateiti per 2 dienas ir suprasti, kaip mes norim žaisti, jam yra tikrai sunku. Ir tie perdavimai, kur jisai prarado, mes nenorim tokių perdavimų, nes matėm Lietkabelio gynybą ir žinom, kaip daugmaž mes norim tos kamuolius nusimetinėti. Tai manau, kad tos kelios klaidos jos tikrai išsigyvendins. O tikimės visko, geros gynybos, ką aš negaliu sakyti, kad jis šiandien blogai darė. Ir tikimės puolime, jeigu ne tik taškų, bet agresyvumo prasme, kad mums žmogų, kurį pakeitė Lassenbergą, jisai duos daugiau agresyvumo. Dar norėjau paklausti, ar biudžetas sumažėjo, dabar pakeitimas vyko Giedraitis vietoj Lassenbergo, ar galimi tokie variantai, kad ir sezono eigoje bus pakeitimų sudėtyje ar maža labai tikimybė? Galimybė yra, kad ir trenerį atleis, galimybė yra ir kad žaidėjus kažkurį tai atleis, kažką jums, tai visada ta galimybė yra ir čia niekas nėra saugus ir aš dirbu su to, ką turiu ir aš čia neatsiruošiu keitaliot žaidėjų po kiekvienų rungtynių ir kalbėti apie tai, nes nu, realiai dabar šiandien išėjo tie žaidėjai, kurie galėjo, kas veiki ir taip toliau, jaunimo nepanaudojau. Bet tikrai negalvoju dabar, ką keisti iš žaidėjų, nes iš tų, ką turim žaidėjų, tikrai galima buvo išspausti daugiau. Čia mano darbas. Ypač daug pirmo dalį buvo klaidų. Čia gynybos dalykas ar tiesiog vis dar neveikiantis iki galo geriniai polimai? Ne, aš nemanau, kad tai kažkas neveikiant. Tiesiog tikrai Lietkabelis, aš turiu pripažinti, jūs nesupraskite klaidingai, aš nesakau, kad jie kažką tai blogai darė, ten per daug fiziškai. Jie, kaip sakau, jie žaidė tokio Europos Eurocupo čempionų lygos
tikrai gal ne Eurolygos, bet va, tų turnyrų fiziškumu. Ir tą leido teisėjai, tai aš nesakau, kad tai turėjo būti daugiau pražangų, bet turiu meni, kad kaip teisėjai parenka, žino, tas gairės fiziškumo, šiandien leido pakankamai kietai gintis. Tai mes prie to labai daug klaidų padarėm, paprastai išsivarant kamulį, išmetant kamulį. Tikrai, mes nesam daug klystanti komanda iki šių rungtynių. Mums 21 klaida yra draugiškų ir šio sezono rekordas. Apie Arvydą Šikšnių mes nieko dar kaip ir nekalbėjome, bet tai turbūt vienas tų žaidėjų, kuris tokį fiziškumą, kokį Lietkabelis pasiūlė, galėjo laikyti. Žinot, tai dabar labai protingai skambėtų, jeigu sakyčiau, jo Arvydas būtų žaidęs, būtumėm laimėję. Ne, bet supraskim, čia Arvydas vienas iš komandos lyderių šiandien, šiemet, ir tikrai žaidžia gerą sezoną, mes labai laukiam jo grįžtant ir manau, kad kitose rungtynėse jau jisai rungtynėse LKL žais. Klausimas, aišku, dar poryt su rungtynėse su Jonava, bet ne tik Arvydas turėtų, matot, gynėjų grandis, Arvydas nežais pirmo numerio ar antru, aš manau, kad Branko, Manigatas, Gedraitis neatsakė, va čia buvo problema. It was very important game for us. We start very bad in LKL, and we finally play on the way like we want to play. Buvo labai svarbus mačas, prastai pradėjome LKL pirmenybės ir šiandien žaidėme taip, kaip norėjome. We play very aggressive in defense, put a lot of pressure on their main point guard Mirković and Nanigat, and in that moment they were not able to organize some offense and that give us some advantage. Žaidėme agresyviai gynyboje prieš Mirković ir Maniga, jie negalėjo dėl to organizuoti polimo. We had some problems against switching defense, we must play smarter, but we make compensation with great energy in defense. Turėjome problemų prieš gynybą, kuomet važiavai keitėsi ginamaisiais, bet tai kompensavome energiją gynyboje. So questions? Tai tu versi apie Europos taurę, kad trečiuose keliniuose subyra komanda, gal įsiaiškinti daugiau priežasčių, kodėl taip nutinka. So, understand about third quarter. Question was about third quarter. So, the question was about your struggling in your cup in third quarter. What's wrong? Honestly, I don't want to be smart now. I don't know. We play against two best teams, maybe in our group, 60 minutes tight game. If we watch two games, 60 minutes tight game, but 20 minutes we lose by 40. So somehow we must solve that problem. And I talked to my players that we showed that we are able to compete against that type of opponent, but we must follow rules, follow instruction. All the game, not just 20 or 25 minutes. Treneris neturėjo tikslaus atsakymo, kas nutinka trečiajame kelinėje po pertraukos, bet sako, kad šitą problemą privalo spręsti ateityje. Coach, your team lost the first two games in LKL, but now the situation seems to be better. The third victory in a row, how do you like and how do you rate your team at the moment? Yeah, after that first two losses can be worse. Yeah. So. Might be, somehow can be better, but now for me that okay, we didn't play well against Antunas also, like we play like same first two games, but now for me when I saw that aggressiveness in defense finally, for me that's like little step forward for us. Klausimas buvo apie pagerėjusią situaciją LKL pradėjo dvimis nesėkmėmis, LKL dabar iškovojo trečią pergą paeiliui ir treneris savo, kad situacija galėjo būti blogesnė, nes mačas su Neptūnu nebuvo labai geras, tačiau dabar viskas eina tuo ta linkme, kaip treneris ir norėtų, ir svarbiausiam buvo išsireikalauti agresimo gynyboje. Ir viena bendra. Kai neliko Šakyčiaus ir Dimšas, kaip treneriui atrodo, ar ta dabartinė sudėtis prilygsta praėjusiu savo sudėčiu, ir silpnesnė, ar stipresnė? Does your roster is equal like the last year or hard to compare? Hard to compare, for sure it's not equal, different players, but the most important thing is result in the end. We will see what we want to do at the end. Treneris sakė, kad yra sunku lyginti šią ir praėjusią sezoną sutartį ir viską pamatysime sezono pabaigoje.
And the last question, coach, how do you like commentator of Lithuania Vaidas Šeponis and how much know about you? Next question. I respect his opinion.